Jeigu būtų mažiau tokių sviravimų, kur geros atkarpos keisdavo kokias klaidas arba skuboti sprendimai, tai galėjom susikauti iki pat galo ir galbūt net laimėti. Čia yra Lietuvos čempionai ir negalima klysti taip, kaip sakyti, turbūt neatsakingai sužaisti. Bet šiaip tai aš vis tiek džiaugiuosi vyrai. Kovėsi, negaliu sakyti, kad buvo nuleidę rankas, tik tai sakau, tokių buvo kartais ne visai teisingų sprendimų. Ko galbūt pritruko, kad tas bangavimas, jis būtų mažesnis iš jūsų pusės? Iš mūsų pusės reikėjo, aš dabar sakiau, gali pasirinkti 2-3 derinius ir jos tai pakaitalioti iš eigos, nes jeigu darai 3 kartus iš eilės, jie ten jau keičiasi ir mes tai buvo, kaip praradom kamulį, ten pirmoji pusėje dar buvo. Ir pabaigoje ten pasikeičia ir lyg tai nepasiruošia. Reikia atspėti varžovų tas mintis, ką jie norės daryti. Tai gal biškai pritrūko tos patirties ar žinių ar susiklausimo komandinio. Po pertraukos kamoliu drausmingiau dalyjosi auklėtiniai. Tai mes čia kažkaip pasižymėdavom, ypač pastarosiuose rungtynėse, paskutinėse, KMT rungtynėse, 23, man atrodo, praradom kamolius, tai turi reaguoti, vyrai, jiegi protingi. Kokia galbūt situacija dėl Martino Varno? Šiandien nežaidė Čiurnos Tromelė, kiek ilgam jis galbūt iškrito? Aš tikiuosi, kad sekančiose varžybose jis galės žaisti. Aš tikiuosi, aš labai noriu, bus matyti. Mangasas fantastiškai žaidė prieš Kėdainius, šiandien su Rytu taip pat superinės rungtynės, karjeros rekordas BCFLGL. Puiku, žmogus pajaučia malonumą, tai prieš rungtynės pasakiau, bus nelengva kova, bet pajauskim malonumą ir neturi būti su baime. Įmesiu, pataikysiu, nepataikysiu, tai jis va šiek tiek atsipalaidavo, net pabaigoje buvo per daug, kuris ten vienas veržėsi į krūvą, į lindo. Sakau, geriau būtum sustojęs metęs, taip, bet jis eina vaikinas gerų kelių ir aš patenkintas, jis puikiai dirba, toks, sakiau, būdavo santūrus, tai vis skatinam, leidžiam dabar žaisti tokių kaip į žaidėjų, tai džiugiuosi jo pažanga. Ne kartą ir ne du po minutės per trokėlių prigaudavo rytą nepasiruošus? Treneriai gerai dirbo. Čia buvo ir jų paruoštų situacijų, tada, kad aš nedalyvavau čia porą treniruočių. Tai šiaip mano mintis tokia yra visą laiką, kad reikia iškrėsti siurprizą ar padaryti kokį siurprizą, nes statyti ant 3 ar 4 užtūras čia yra beviltiškas reikalas, todėl kad pabaigoje pasikeis paskutinė užtūra ir nieko neduos. Tai mano visą laiką toksai požiūris ar tokia mintis yra, kad tą patį darėm. Į šitą pusę dabar padarykime atvirkščiai, maždaug nugarinio užtvarą. Tada bus netikėtumas varžovams, vis laik galima padaryti. Tai kaip žaidėjai mane geriau supras, tai dar daugiau pamatysit šitų siurprizų. Aš džiaugiuosi, kad jie įsisąmonin ir patenkinti patys buvo, kad vat, o gerai ten gavos, tai bus lengviau įtikinti kitam kartui. Esat minėjęs, kad norėtumėt tokio sūnaus kaip Elvaras Fredriksonas. Šiandien jis sugrįžo į Šiaulius, kur sužaidė MVP sezoną. Pasikalbėjot? Truputį kalbėjom, jo pasidomėjo jisai kaip mano sveikata, aš sakau, malonu tave matyti. Ir aš mačiau, kad jisai truputį toks nostalgija ar dar kažkas, vis tiek čia buvo geras laikas jo. Jis iki tol taip nežaidė ir tas jo žodis, kad čia sūnau, ir atsisveikinant buvo tokios graudu tiesiog, čia tų prizų buvo ir jam dar kartą sakau, kad sūnau. Tai jis dabar sutikęs mane pirmiausiai sakė, my father. Nice you see. Tai malonu, aišku, tokius žmonės tiktis. Aš jau sakiau praeitą sezoną, kai buvo jis yra puikus žmogus, su tokiu vis laik malonu bendrauti ir dirbti treneriams savo komandai, kai turi ir bendrauti kitiem. Apie šias rungtynes labai paprastas komentaras, trūksta mums geresnio požiūrio į rungtynes, nes visą laiką, kai duosim vietiniai komandai pasitikėjimą, tokios rungtynės jos ir bus. O tą mes davėm pirmoji rungtynių pusėj, jie įmetė 44 taškus. Ir kodėl aš sakau požiūrį į rungtynės, dėl to, kad mes tikrai svarbes žaidžiam trečiąjį rungtynės ir panašu, kad viena iš didžiausių įmanomų klaidų
yra galvoti apie tas sekančias rungtynės, kurių mes itin laukiame, kurių mes tikrai labai laukiame. Ir būti jau kažkiek juose, tai tikrai netikėjau, kad tai gali būti, bet kažkur mintimis buvome ne ten, ne šitose rungtynėse, bet esu aišku patenkintas pergalę, kad žaidėjai reikia momentų tikrai paėmė viską solidžiau ir tikrai esu patenkintas trečiu kėliniu po didžiausios pertraukos, kaip vyrai sureagavo ir kokia jau buvo reakcija. Daug klaidų, tai galbūt irgi lėmė tas toks galvojimas jau apie ateitį. Nežinau, aš tiesiog spėlioju, galbūt to ir nebuvo, bet sakau, toks jausmas mane lydėjo šiandien. To kažkiek prisibijojau ir aš suprantu ir žaidėjus, bet darbas turi būti padarytas rungtynės po rungtynių. Elvaras Fredriksonas sugrįžo į Šiaulius, šiandien minusinis, perdegė ar? Peršalo, nes tikrai buvo šią savaitę, jis turėjo problemėlių su sveikata. Bet veržėsi į aikštelę, norėjo grįžti Šiaulius ir mes jį žaidėm. Bet viskas tvarkoj. Bet sunkesnės jo buvo treniruotės šią savaitę.